Gerai. Nu, tai laba diena, gerbimi kandidatai į Seimą. Krašto vitrino pradeda ciklą laidų rinkimai 2012 ir norėsime užduoti jiems keletą klausimų, kad jūs išgirsite jūsų atsakymus, kai jūs pasakysite, skatysim rinkėjams, būsimiems mūsų krašto. Tai kaip mes ir kalbėjom, tokia trupučiuką apie eigą, iki 2 minučių atsakymą jūsų, paskui turėsit galę, turėsit galimybę iki 5 minučių pasisakyti apie tai, ką jūs norit. Jau ką jūs būtinai norit pasakyti savo, skatysim, rinkėjams. Ir ne savo gal. Norėsit dar ir iš kitų, kad rinkėjai iš kitų partijų arba ideologijų balsuotų už jūsų. Nu tai tada, kad ponas Algis Marcinkevičius daugiau balsų surinko mūsų balsavime, kai vitrina.com, tai mes jam pirmą klausimą užduosim pirmą, paskui atsakinės Sergejus, o paskui Sergejus, paskui taip ir bus, o tai kaitaliosimės. Tai pirmas klausimas, ponia Algi, jeigu tapsit Seimo nariu ir jau būsit tenai, kaip spręsite emigracijos problemą? Migracijos problema tai ne kažkoks vienas klausimas, kurį galima, arba ne viena problema, kurią įsprendus, įsispręstų migraciją. Esu įsitikinęs, kad tai yra kompleksinis sprendimas, norint pasiekti rezultatų, reikėtų kalbėti šiuo atveju tiek apie pačią šalies ekonomiką, tiek apie švietimą, tiek apie kultūrą, tiek apie infrastruktūrą, apie turizmą. Taigi mes turime daug dedamųjų, jeigu kalbėti apie pačios kaip emigracijos sprendimo būdą. Bet pirmas turbūt klausimas, dėl ko žmogus išvažiuoja iš šalies, iš Lietuvos, tai pirmiausia, žmogus turi jaustis saugiai valstybėje. O čia jau yra ir teisė, jau čia yra ir bedarbystė, čia yra ir sveikatos apsauga. Taigi kompleksiškai žiūrint į šios problemos sprendimo būdą, aš galvoju, kad mes turime kalbėti šiandieną, kaip jau ir sakiau, visų pirma apie saugumą žmogaus, tai yra apie gyvybę ir sveikatą, o po to visko to reikia, ko žmogui kiekvienam, bet kurioje šalyje, bet kurioje valstybėje reikia. Supratau. Kas irgi jau tas pats klausimas, ką gali atsakyti tu? Kaip, jeigu tu tapsi Seimo nariu, visų spręsi kartu su kitais, aišku, Seimo nariais, tą, skaisim, emigracijos problemą, kad pas mus lietuvių mažėja, mes gal reiksim iš vis, gal bus 1,5 milijono, galbūt 1 milijonas. Kaip jūs spręsite? Tai pirmiausia, tai smagu, kad šalia yra irgi dešiniųjų pažiūrų partneris, tai man bus lengviau atsakyti, kadangi pažiūros daugmaž sutampa. Ir vertinimas, ir programiniai dalykai kai kur netgi susiliečia. Taigi, dėl migracijos, žinome, matome tą mastą, ir jisai mūsų nedžiugina. Priežastys yra jau nekartai vardintos, silpna mūsų ekonomika, nėra ten tų darbo vietų ir ypatingai gerai apmokamų darbo vietų. Tai kol nebus konkurencinga darbo vietų formavimo ta terpė, kol čia nebus gerų atlyginimų, tai mūsų tautiečiai, ypatingai tie, kurie save aukštai vertina, jie čia ir negrįž. Aišku, gaila, bet reikia tą konstatuoti. Turime tik tai, na, pasidžiaugti gal pro ašaras, kad ta emigracija, vat kaip tik ir suteikia galimybę išgyventi tiek jaunimui, tiek kitiems, kurie susiranda darbo vietas gerai apmokamas, jie čia siunčia į Lietuvą pinigus, mes žinome, kad Lietuva iš to gauna apie 4 milijardus, tai vidaus vartojimai labai didžiulė pagalba Lietuvos mastu. Na, aš prisimenu ir daug kas turbūt neprieštaraus, kažkada tai panaši problema buvo Airijoje. Pusė Airijos išvažiavo, ten buvo silpna padėtis ir po kiek laiko Airijai sugrįžo ir dabar ir lietuviai kaip tik važiuoja į tą Airiją, viena iš tų šalių, kur galima užsikabinti, gauti gerą ir gerai apmokamą darbą. Taip kad, na, sukūrus tokias sąlygas, kaip dabar yra Airija ar Norvegija ar kitose tose šalyse, aišku, mes po truputėlį emigracijos problemą pasuksime
į priešingą pusę, vyks jau reemigracija ir jie jau yra, tarp kitko, prognozuojama. Po kokių 2-3 metų jau dalis tautiečių sugrįš, ekonomika po truputėlį stabilizuosis, auks ir na, tie, kurie užsidirbs gal pradiniam kapitalui, sugalvos atsidaryti savo verslą ir bus, kaip sakom, patys savo ponai, galės nusistatyti savo tokius atlyginimus, kokius jie įsivaizduoja galintis gauti, taip pat ir koks darbo vietą, aš manau. Na, čia tikrai yra kompleksinis toksai dalykas ir vienu kirčiu mes tos problemos neįspręsim, bet į tą pusę manau, kad turime vilčių eiti. Aš iš tiesų supratau, dabar antras klausimas, kaip tai susitas trupučiukas su šitą emigracijos problemą, tai kad norėčiau paklausti, kokiais veiksmais ekonomikai jūs manot, Sergejau, galima pagerinti žmonių gyvenimą, o to pačiu ir sumažinti emigraciją? Kokiais? Ekonominis veiksmais galima. Na, tai be, aš jau atsakydamas į pirmą klausimą iš dalies ir paminėjau, kad verslo skatinimas tai aišku būtų vienas iš tokių kertinių dalykų, kur galima susikurti darbo vietas ir konkurencingoje rinkoje kovojant, na, prasibrauti tas rinkas ir gauti na, geras darbinės pajamas. Tai čia vienas dalykas. Man labai svarbu, kad Lietuvoje kažkokie atsirastų prioritetai, kur galėtume iš tikrųjų mobilizuoti tų darbingų, bet neturinčių darbo vietų žmonių armijas, kad jie galėtų, reiškia, pildyti savo šeimos biudžetą. Na, tai vienas iš tokių dalykų, mes ir praėjusiais metais galvojame apie namų renovaciją, tačiau reikia pripažinti, ir čia ir vyriausybė pripažino, kad šitas projektas dėl įvairių priežasčių nepavyko. Aš manau, kad pakeitus patį tą rangos, jeigu taip galima įsireikšti modelį, būtų galima sugrįžti prie šito klausimo ir bus padaryta ir tie Europos milijardai, kiek ten jau bus, jos galima įsisavinti ir tuo pačiu, atliekant šitos visus darbus, bus tūkstančiai darbo vietų. Tik tai man klausimas, kas bus, kai pasibaigs renovacija ir kur tie žmonės tada dings. Žodžiu, kažkokio tai tokio stabilaus verslo, kuris aprieptų visus nedarbingus, iš tikrųjų sunku surasti, bet per verslo skatimą, aš manau, per smulkų ir vidutinį verslą ten žmonės tikrai turėtų rasti savo nišą. Supratau, ponia Algi, ką galit pridurti? Ar jūs turit gal kitą matymą, kaip pagerinti žmonių gyvenimą mūsų Lietuvoje? Tai, ką pasakė Sergejus, aš greičiausiai praplėsiu ir dar šiek tiek papildysiu, pratęsiu, nes veiksmai ekonomikoje greičiausiai vieni turėtų būti, kai mes kalbame apie visą valstybę, kitas klausimas, kada mes kalbame apie atskirus regionus. Tai be jokios abejonės iš to susideda ir visos Lietuvos ekonomika. Tai, ką mes matome iš mažų savivaldybių, iš kaimų pozicijų, tai esu įsitikinęs, kad visų pirma, tai smulkaus ir vidutinio verslo kūrimas ir skatinimas, čia galėtų stabilizuoti situaciją, tai reiškia atsirastų vidutinė klasė. Stambieji verslininkai, jie irgi lygiai taip pat turėtų gauti įstatyminės bazės šiek tiek jiems palankesnių sprendimų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad stambus verslas šiuo metu ieško įvairiausių būdų, kaip aišku geriau uždirbti ir kai kurie verslininkai savo įmonės registruoja užsienyje. Tai čia reikėtų, žinoma, irgi toje vietoje skatinti verslą, kad pareitų į Lietuvą. Na, o kaip minėjau, mažuose miesteliuose ypatingai svarbus smulkus ir vidutinis verslas. Na, ką aš dar norėčiau paminėti, kas ekonomikai galėtų pagelbėti, tai yra tą subrandinti vidutinę klasę, tai yra lyginti įstatyminę bazę žemiausiai uždirbančių žmonių ir aukščiausiai uždirbančių žmonių. Jeigu skirtumas yra 7-8 kartai ar ir daugiau kitą kartą atlyginimų, tai čia mes matome, kad mūsų vidutinės klasės šito vietoje kaip ir nėra. Jeigu atlyginimas 30 tūkstančių ir kažkieno tik tai 8 arba 700, tai va čia jau yra dideliai skirtumai. Tai irgi prisideda prie to ekonomikos atotrūkio. Toliau dar norėčiau irgi užakcentuoti, kad vis tik pasisakome ir aš pasisakau už PVM mažinimą.
bent iki 0,5% mažinti. Manau, kad lygiai taip pat būtų suaktyvintas vartojimas. Tai irgi ateitų į vartojimą ir į ekonomikos skatinimą šitie sprendimai žmonėms į naudą. Supratau. Kągi, tęsim mūsų, skatysim, pokalbį, arba, skatysim, jūsų būtų dar dabar pradės ponios Algį. Čia klausimas apie švietimą. Švietimas iš tiesų yra pagrindas mūsų visko turbūt, mūsų gyvenime. Tai pasakykit, ar šiuo metu teisingų kelių vyksta reforma švietimo ir ką mes turim, gal jūs turite kokių kitų pasiūlymų? Na, žiūrėkit, kaip imkim bet kurią sritį, šiandieną mes turime 2012 metus ir niekur mes nuo to nedingsim. Ir mes šiandien kalbame, kad mūsų vien balsuojančių sumažėjo beveik milijonų. Tai lygiai tas pats mes šiandieną ir švietime turime pasekmę. Jeigu mes šiais metais Prienų rajono savivaldybėje netekome, arba kitaip sakant, sumažėjo 300 mokinių, tai reformos būtinos. Būtinos, teisingai. Norint amortizuoti šitą situaciją dabartinę, yra labai neblogų sprendimų, kuriuos Prienų rajono savivaldybė irgi įgyvendina. Kalbu apie daugiafunkcijos centrus. Tačiau dar kartelį užakcentuosiu, kad šiandieną turime pasekmę, todėl norint, kad nereikėtų į daugiafunkcijos centrus, į dienos centrus mums reorganizuoti mokyklų, tai būtina mokinio krepšelio skirstimo metodikos skaita. Tai mokinio krepšelis turėtų labai greitai reaguoti ir reaguoti labai skirtingai miestų ir kaimui. Jeigu mes kalbame apie didžiuosius miestus, kur yra ir gyventojų plėtra, ir ekonominė situacija kita, ir pasiekiamumas galų galę tos pačios mokyklos kitas, tai Prienų rajono savivaldybėje arba panašiose savivaldybėse mes tikrai pamatysime, kad Prienų rajono savivaldybė šiais metais ne tik neteko mokinių, neteko krepšelio, neteko 4 milijonų beveik asignavimų, bet jie dar padidėjo išlaidos šildymui. Dar pabrango šildymas, o tai reiškia, kad aplinką išlaikyti vėlgi krintant ant savivaldybės pečių finansinė našta. Todėl aš manau, kad švietimo reforma dabartinė, kuri vyksta, tai yra pasekmė vienas dalykas, kitas dalykas tai yra įstatyminė bazė, kuri paruošta ir kurią vietos savivalda privalo įgyvendinti, privalo ją vykdyti. Šiandieną mes, mielai, turbūt ir mano pašnekovas, atidarytumėm dar po 2, po 3 mokyklas, mažas mokyklėlės, pastatytumėm naujas mokyklėlės, arba kaimo vaikų darželius, mes mielai tai padarytumėm. Tačiau turi toje mokykloje būti vaikų ir jiems turi būti skirtas išlaikymas. Savivaldybė neformuoja valstybės biudžeto, savivaldybė nėra ta, kuri gali surinkti kažkaip arba labai padidinti valstybės biudžetą. Prienų rajono savivaldybė yra pakankamai maža savivaldybė ir daugumojinai didesnę dalį išgyvena iš valstybės biudžeto. Todėl šiandieną mes švietimo reformoje turime pasekmę, su kuria turime susidoroti pritaikydami įstatyminę bazę. Supratau. Sergejau, o jūsų manimu, ar mūsų švietimo reforma eina to keliu, kurį reikia Lietuvai, ar yra gal kitaip? Na, visų pirma, aišku, bet kokį darbą dirbant, atsižvelgiama į valstybės finansus. Savivaldybės, va ką dabar minėjo kolega, to pačiu ir Prienų, na, vos krūta, įsiskolinimai auga. Aš kaip pavyzdį galiu pasakyti Užugošio mokyklos istoriją. Ne? Šiuo metu žinojau, kad ten galėtų tą mokyklėlį liktai vėl atsidaryti, bet kaip tai reorganizuoti viską, atstatyti mokytus ir panašiai. Galbūt būtų galima kažkose mažesnėse patalpose, sutinku, vis tik tą pirmą klasę vėl atidaryti. Tuo labiau, kad jau mano žiniomis susirinko 10 ar daugiau būsimų pirmokėlių ir čia tiesiog savivaldybė turėtų reaguoti. Tai čia tokia vat pastabėlė, nes yra jo, pažeidžiamas faktiškai švietimo ministerijos direktyvos. Kai mažiau 10 jau gali galvoti apie uždarymą, jeigu negali tenais subsidijuoti tos mokyklos, bet šiuo atveju, manau, šitoje reikia labai atidžiai pasižiūrėti, ar nebūtų galima grįžti. Man dirbant irgi savivaldybėje tokie skausmingi klausimai, jie kasmet vis sugrįždavo ir uždaryti kažkokią tai mokyklėlę, iš tikrųjų būdavo skaudu, bet na, tai neišvengiama. Dėl 3-5 mokinukų laikyti kelis mokytojus ir išlaikyti visą pastatą, žinoma, tai yra blogai. Aišku, aš čia truputėlį nusismulkinau į tą pradinių
pradinių klasių problemas, bet žiūrint į aukštojo mokslo reformą, tai sakykime, paskutinieji švietimo ministerijos tokie demaršai, sakykime, galbūt buvo ir truputėlį per skubus. Aš turiu omeny naujų brandos egzaminų įvedimą, vis tik turėtų tai iš anksto būti paruošiamas tas planas ir pereinamasis laikotarpis gal metų ar kitų vis turėtų būti pateiktas. Na, dėl kitų dalykų, dėl, sakykim, mokslo įstaigų stambinimo, kuris ir toliau vyksta, tai čia reikia tikrai pritarti, nes mums nereikia ten 15 ar 20 kažkokių tai kolegijų ar ten menkaverčių institutų, kaip ir dabar, sakykime, yra 17 berods tokių aukštųjų mokyklų apjungta į 5 mokslinio tyrimo užsiimančius institucijas. Na, va, čia tokie dalykai yra geri. Supratau. Tai, iš pozicijos iš tiesų jūsų aiškios dėl švietimo reformos. Tai visur, kiekvieno klausimo tiesiog reikia žiūrėti į susidariusią situaciją. Blogiausia, be abejo, tas mažėjimas mokinių. Aišku, man tas krepšelio gaudimas, vieni vilioja iš kitų mokinius, tai čia yra jau vos ne kriminalas. Vat, kai mokinukai keičia vietą dėl to, kad jų tėvus kažkas perkalbėjo, tai čia tokius dalykus reikia, kaip sakant, numatyti, sutvarkyti ir reglamentuoti. Dabar dėl ruošimo specialistų aukštosiose mokyklose, sakyčiau, reiktų atkreipti dėmesį, kažkokia tai turėtų būti lentelė, poreikių lentelė, kokių mums specialistų daugiausiai reikėtų, kad mes neruoštumėm tuščiai specialistų ir paskui jie būtų iš karto bedarbiai pabaigus studijas. Sakykime, man labai patinka praktika, kai, pavyzdžiui, ligoninė siunčia su savo stipendija studentus į aukštąsias mokyklas, kad jie paskui sugrįžtų ir kažkurį tai laiką atidirbtų. Tai, sakyčiau, tokia sistema būtų pakankamai įdomi ir jinai iš valstybės papildomai ten kažkokių lėšų nekainuoja. Viskas aišku. Nu ką, nuo švietimo perėsim prie labai rimtos tokios problemos, arba ateities problemos, galim pasakyti. Tai, Sergejau, kaip jūsų manimo, ar mums reikalinga atominė elektrinė ar nereikalinga? Tai mano nuomonė vienareikšmiškai, jeigu mes galvojam apie savo pilną nepriklausomybę, tai šito dalyko netgi nereikia kvestionuoti, aš manau, tas reikalas turėtų Lietuvoje būti. Žinoma, yra būtinybė vykdyti tam tikras sąlygas, sinchronizuoti savo tinklus su vakarais ir tada ten per biržą, per europinę rinką jau tos kainos tikrai nebus tokios aukštos, kokias mums gali diktuoti vienas tiekėjas, kurį mes turim Rusijos vaidmenį. Žodžiu, atominė elektrinė užtikrintų mūsų gyvybingumą ir pilną energijos aprūpinimą labai ilgam laikui. Be to, jinai yra, kaip bekalbėkime, pati pigiausia. Čia nėra net klausimų. Žodžiu, jeigu imkime saulės ar vėjo jėgainės, tai jų pagaminama energija, žinom, yra žymiai aukštesnės kainos. Ir tegul ta alternatyvi energija būna, kas gali ją naudoja, sakykime, prie ūkių smulkių ar kažkas tai prie individualių namų. Na, o masiškai Lietuvoje tai iš tikrųjų būtų per brangi mums ir neapsimokėtų. Žinoma, visus gąsdina, kad tai kainuos labai didelius pinigus ir Lietuvos žmonės įsiskolins, tai žinoma netiesa, čia yra verslas, kuris bus iš vienos pusės reguliuojamas rinkos dėsniais ir ta kaina negalės būti tokia aukšta labai, kaip kažkas bando parodyti ir be abejo, mes atsijungsime nuo to politinio šantažo, kurį dabar kartais pajuntame. Kodėl mes turim svetimą valstybę mokėti už energetiką, apie 5 milijardus litų per metus, čia skaitant dujas ir panašiai, o ne daryti taip, kad dalis šių pinigų eitų į valstybės biudžetą, o tie pinigai suktųsi vidaus rinkoje ir be abejo
pagal ekonomikos, žinom, sampratą gamintų, na, pridėtinę vertę šaliai. Supratau. Tai jūs už atominę vienareikšmę. Kodėlgi, jūsų nuomonė? Taip, aš irgi pradėsiu nuo šio sakinio, aš už, už atominės elektrinės statybą Lietuvoje. Ir dar prie viso to, ką pasakė Sergejus, dar pasakysiu, kad net ir statant pačią elektrinę, jau Lietuvos ekonomika gautų tikrai gan ženklę injekciją. Tai jau, jau tam epizode būtų amortizacija ir dabartiniai sunkiai ekonominiai situacijai Lietuvos, pirmas dalykas. Antras dalykas, tikrai pritariu, kad įgautumėm na, energetinę laisvę gautumėm. Ir kitas dalykas, aš dar galiu pasakyti, kad žmonės be reikalo nerimauja dėl saugumo. Jeigu žinote, tai tiek mūsų kaimyninė valstybė Baltarusija, tiek Kaliningradas rengėsi statyti atomines elektrinės. Taip, kad jeigu jau kalbėti apie kažkokias nedaug dieve nelaimės, tai ar taip ar taip mes tą pavojų turime. Taigi atominė elektrinė statyti reikalinga, būtina ir tai labai savalaikis sprendimas ir nereikėtų jo atidėlioti. Nu kągi, aišku, abu kandidatai pasisako už. Gal tada, jeigu jūs pasakysite, tada į sekantį klausimą atsakysit. Kas statistika, mūsų šalyje dauguma gyventojų gyvena žemiau skurdo ribos. Kokios jūs matot, kokius sprendimus matot, kad tam, kad vis tas skurdo problema dingtų? Nebūtų pas mūsų šis skurdo Lietuvoje. Pratęsiu mintį, ką kalbėjau ir pradžioje, kai mes kalbėjom apie ekonomiką Lietuvos, tai kad turi atsirasti vidutinė klasė. Tam, kad atsirastų vidutinė klasė, viskas aišku, reikalingos darbo vietos, pirmas dalykas. Dabar dar praplėsiu kitą sritį, tai yra socialinė sritį. Manau, kad socialinė politika, arba kitaip sakant, socialiai rimtinų žmonių rėmimas pinigais, na, jis ne visai teisingas. Ne visai teisingas todėl, kad daugeliu atveju įstatymai leidžia žmonėms ne tik piknaudžiauti, bet ir juos skatina, na, nedirbti. Tai jeigu mes galvojame, kad reikia žmogų remti pinigais, duoti valstybei mokėti pinigus dėl jo neturėjimo darbo, tai tikrai tą gal ir darykime, bet jau jeigu mes duodame jam šiek tiek pinigėlių, tai sudarykime galimybės, kad jisai dar už tuos pinigėlius kažkokį tai darbą ar nudirbtų. Ką kol kas sėkmingai daro ir Prienų rajono savivaldybė. Kitas dalykas, ką mes dabar turėtumėm dar šiame laike būtinai paspręsti, tai mes turėtumėm peržiūrėti tuos žmonės, kurie šiandieną turi na, neįgalumą, kas 30, kas 40, kas 50 procentų neįgalumą. Jeigu žmogus neįgalus, viskas tvarkoje, jisai gauna neįgalumo ten pinigėlių dalį. Kita dalis, žmogus gali dirbti, reikia jam suteikti galimybę, ir tų darbų tikrai yra tokių, kuriuose jisai gali dirbti, tai tai nebūtinai žmogus turintis aukštąjį pedagoginį išsilavinimą turi eiti lapų griebti. Tikrai yra ką mokykloje veikti. Yra ir padėjėjai, ir asistentai mokytojų galėtų būti, kuriems būtų mokama tik tai dalis pinigų, nes jie dirbtų ne visą darbo dieną. To pilnai pakanka, juk mokykla dirba iki pietų. Prašau. Lygiai tas pats medicina. Jeigu mes turime socialinius darbuotojus, kurie tikrai labai užimti, jeigu kalbame apie ligonines ten lygiai taip pat, mes galbūt turime neįgalių, galbūt mes turime žmonių bedarbių, kurie galėtų dalį dienos, savo dalį dienos, tiesiog pagal savo profesiją, pagal savo specialybę, kad tai nebūtų jam žeminantis darbas, integruotis į tą visuomenę. Žmogus neturi degraduoti kaip bedarbis. Supratau. Sergėjau, na, kaip ten su to skurdu? Arba gal pas mus nėra skurdu iš tiesų? Yra to skurdo, žinomės tos konteinerius, yra visokių žmonių, yra kurie nori, kurie nenori, kurie gali, kurie negali. Tačiau, sakyčiau, pagrindė reikėtų vis tik galvoti apie išgyvendinimą tų negatyvių reiškinių, kai iš tikrųjų darbo tarsi yra, bet žmogus patenkintas gaudamas pašalpas, įvairias lengvatas, subsidijas ir jis tuo to laimingas tęsė toliau savo egzistavimą. Tai aš tikrai sutinku su kolega, kad visų pirma, žmogus turi norėti dirbti. Tam, kad jisai norėtų dirbti, na, turi būti motyvacija dėl ko.
žodžiu, pašalpų ir bent jau minimalaus atlyginimo dydžiai negali būti tapatus arba būti labai artimi. Čia tas skirtumas turėtų būti. Na, aišku, mes jau anksčiau kalbėjome apie verslo skatinimą smulkaus ir vidutinį, apie šeimos verslui sudaromas lengvatas, apie įdarbinimą jaunimo, kur jau dabar įmoka į sodrą sumažinta jauniems žmonėms, tai yra darbdaviams priimantiems jaunus žmonės iki 7,7%. Ta programa jau tikrai daug pasinaudojo žmonių ir jie, na, gauna tą darbą ir yra patenkinti. Taip pat yra subsidijuojama dalis atlyginimo, 6 mėnesius jaunas žmogus gali dirbti ir darbdavys pusę atlyginimo gauna iš valstybės subsidijų, tai tokie dalykai tikrai yra teigiami, bet jie, nu, negali būti amžini. Čia tik tai paskatinimas atkurti tą žmogaus motivaciją, kad jisai pats ieškotų išeities iš skurdo. Na, negalėčiau tikrai per vienus metus ar per du visus padaryti tą vidutinėje klasė, kuriai tikrai nieko nestokos. Tačiau palengva reikia tikrai peržiūrėti šitą politiką ir manau, kad tai bus daroma. Supratau. Tai, Sergėjau, tęsiam. Pakalbėjome apie skurdą, apie ekonomiką. Bet dar yra viena ekonomika mūsų šalyje, iš tiesų, kurio dabar mastai turbūt, kaip mes visi žinom, galbūt tai nemaži. Čia šešėlinė ekonomika. Ir kaip Jūs manot, ar įmanoma šešėlį ištraukti ir kad daugiau pinigėlių į biudžetą patektų? Jo, čia problema vėlgi viena iš didesnių Lietuvoj, buvo užsimota ją pažaboti ir jinai tikrai dalinai buvo gerai papurtyta šita ekonomika šešėlinė, tačiau nepakankamai vaisingai vis tik tie planai buvo vykdomi. Visų pirma, kodėl? Na, aš manau, kad tai priklauso nuo pačių Lietuvos žmonių mentaliteto. Mes jeigu galime, tai pasinaudojame tomis įstatymus spragomis ir smulkusis ir vidutinis verslas, kuris atrodo turėtų būti varomoji jėga, vis tik didžiąją dalimi panyrėsi tą šešėlį. Ir mes tikrai nepaslaptis žinome tą ir vokelio problemą, ir viešai eskaluotą, ir matėm ten ir Kėdainių įmonėse pirmasis skandalas viešas įvyko. Tačiau kuo toliau, tuo daugiau tokių dalykų yra išaiškinama. Na, kaip padaryti, kad verslas norėtų, na, savo norų atsisveikinti su tuo šešėliniu baubu? Tikrai vis tik ir švietėjaiška kažkokia tai veikla, kad tu dirbi ne tik savo, nepamirši ir savo tėvynės, už tavo sumokėtus mokesčius, reiškia, visos rytis yra maitinamas, kur galbūt ir tavo vaikai mokosi, ir tavo tėvai gydosi ir gyvena tam tikrom sąlygom. Žodžiu, tikrai šitą dalyką sustabdyti iš karto vėlgi nepasakysiu kaip, kad lengva, bet na, mastai, jūs įsivaizduokit, jeigu dabar viską ištraukti iš šešėlio, kaip pagerėtų mūsų finansiniai šeimų ir žmogaus pajėgumai. Praktiškai ir pensijos pakiltų, ir atlyginimai tiek švietimo, tiek kultūros ir visų kitų ten sričių darbuotojų, aš jų net nebevardinsiu. Taip kad, nu, ką čia daugiau pasakysi, problema didžiulė, bet baisiausia, kai tuo užsijima praktiškai, aš nežinau, koksai procentas, apie 30-40% turbūt verslo subjektų. Tai, na, iš tikrųjų, didelis yra labai darbas atliekamas ir mokesčių inspekcijos, bet visų neišgaudys. Palengi, kaip Jūs manot, gal yra kokie kiti būdai, ne tik gaudyti mokesčių inspekciją arba muitiniai tam, kad šešėlė, nu, ekonomika išėtų iš šešėlio? Kokie Jūs manot? Na, aš, žiūrėkit, pirmiausiai
paprastą dalyką palyginsiu. Tarkime, mano vadovaujamoje įstaigoje administracijoje dirba 140 darbuotojų. Tai mano tikslas, kad jie dirbtų produktyviai, ar ne? Tai visų pirma, yra žmogus turi būti motyvuotas, jis turi gauti gerą atlygį. Ir antras dalykas, jis turi bijoti, kad jis gali būti nubaustas už blogai, neteisingai arba dar neteisėtai atliktą darbą. Tai reiškia, motyvuotas ir turi būti įstatyminė bazė. Tai lygiai tas pats modelis tinka ir šešėliniai ekonomikai. Turi būti nenaudinga daryti verslą šešėlyje, nes jeigu jūsų verslas, na, neteisėtas verslas, bus pagautas ar identifikuotas, tai jums gręsia labai labai didelės baudos, labai žiaurios sankcijos ir turi neapsimokėti daryti nelegalų verslą. Tai pirmas dalykas, ką aš manau. Kitas dalykas, mažinti mokesčius, na, kai kuriuose srityse mes turėtumėm susitarti, tarkime, apie alkoholį kalbant, ar ne, mano supratimu, turi būti mažinamas prieinamumas, tačiau lygiai taip pat tuo pačiu turi būti žmogui daug naudingiau nusipirkti tikrą, gerą, normalų produktą, kuris gali kainuoti ir brangiau, bet tikrai tikrą. Tai reiškia, tas produktas, kuris pagamintas ir parduodamas legalioje vietoje, jis turi būti tikrai geras, turi žmogus norėti pirkti gerą produktą. Na ir dar vienas dalykas, kas mano supratimu irgi galėtų mažinti šešėlinę ekonomiką, tai gerųjų pavyzdžių pagarsinimas. Tarkime, štai šiandieną kalbame, kad Prienų savivaldybės teritorijoje buvo sulaikytas žmogus ar ten kažkoks nusikaltelis, kuris siūlė pareigūnui didelį kyšį, 12 tūkstančių eurų berods. Tai tokį gerą pavyzdį reikia ne tik tai rodyti, ne tik apie jį kalbėti, bet reikia ir paskatinti žmogų, kuris štai taip paėmė ir padarė. Ir tokių pavyzdžių mes turbūt Lietuvoje atrasim ne vieną ir ne du. Ir geruosius pavyzdžius reikia labai stipriai rodyti, labai skatinti, o bloguosius neturi turėti žmogus teisės išvengti atsakomybės. Skatinimas vykdomas. Dabar pasienio muitinės kontrolė sugavus kažkokį kontrabandą, jiem mokamos premijos. Tai čia labai geras žingsnis. Tai jūs manote, tik kontrolė gali ekonomikai šešėlį ištraukti? Nu, ne tik tai. Galima sakyti, bet mes neturim tokio stebuklingo modelio. Na, pamažinkim ten porą ar tretą pridėtinės vertės mokesčio procentų. Tai ar mes daugiau surinksime, ar į biudžetą, ar jis įsibos verslas, nu, tikrai čia didelis klausimas. Aš tai manyčiau, dar yra ir to godumo praiškų, ir labai didelio godumo praiškų, nes žmogus Lietuvoje, verslininkas kartais įpratęs, na, stengtis apeiti tą įstatymą, o ne, kaip aš sakiau, sąžiningai tos mokesčius sumokėti. Na, gal kitiem ir neapsimoka tos mokesčius sumokėti, nes jeigu reikės mokėti 21 kaip dabar arba didesnius pajamų mokesčius, tai jis gali iš viso net laikyti konkurencijos. Tai čia vat, irgi tą aukso vidurį surasti ne taip paprasta. Turi apsimokėti žmogui mokėti mokesčius. Jam turi apsimokėti. Aš suprantu. Nu, iš logiška, taip, turi. Taip. Jeigu apsimokės, tai jis mokės, jeigu daugiau mokės žmonių, ir tada tiksi biudžetas bus didesnis. Nu, o dabar toks labai toks klausimas aiškus. Ir matyti, kaip pasakyti, aš turėjau visi nori žinoti. Tai ponia Argi, pirmas jūs klausimas. Tai kodėl jūs kandidatuojate į Seimą? Jūsgi dirbat tokiam darbę, atsakingam, viską. Ir norite jį palikti ir eiti į Seimą. Vat ir man keista. Žinot, visų pirma, aš užaugau tiesiog. Ir jeigu pažiūrėti 15 metų dirbtą muzikos mokytojų, 3 metai dirbta Prienų krašto muziejaus direktoriumi, beveik 4 metai dirbta Balbieriškio seniūnijos seniūnu, 2 metai administracijos direktoriumi. Aš užaugau, aš savim pasitikiu, aš matau problemas, kurios yra, ir aš jas žinau, kaip jas galima spręsti, ir iš mano pasakymo, iš mano dabartinių pozicijų neįmanoma įspręsti tas problemas, kurios yra. Aš žinau, kaip jas įspręsti. Aš sakau, aš jas matau, aš jas žinau, ypatingai aš jas gerai žinau mūsų savivaldybėje. Tai jeigu mes šiandieną kalbėtumėm apie mane kaip apie kandidatą daugiamandatinėje apygardoje, tai galbūt aš nesijaučiau toks stiprus ir užtikrintas, kad aš tai galiu padaryti. Bet šiandieną kalbame, mes esu vienmandatininkas ir atstovausiu Prienų ir Birštono krašto žmonės. Aš labai gerai žinau šitą kraštą, nes jame aš esu užaugęs. Tai čia
tos problemos, kurios laiks nuo laiko, jos yra Lietuvoje sprendžiamos, jas galima žymiai greičiau išspręsti, jeigu Seime būtų žmonės tokie kaip aš, kurie turi patyrimą. Kurie visose srityse, visose grandyse. Nebijau to žodžio, aš galiu ir su arklu, ir su žagre galiu dirbti, moku tą darbą, bet aš užaugau. Aš galiu ir dviratį remontuoti, ir traktorių remontuoti, bet aš to nedarau. Aš užaugau, aš daugiau išmokau, aš turiu panaudoti savo jėgą, savo potencialą. Ir dėl to aš esu čia ir dėl to kandidatuoju. Jau, pakankamai aiškus atsakymas ir tikslai. Sakyti, taip, Sergejau, gal žiūrėkit, tokia įspūdinga krepšinio karjera krepšininko. Ir buvot ir savivaldybėje dirbat. Nu, gal jau pailsėti reikia? Jūs dar norite kokią tai pragarą Seimą? Ne, man tie iššūkiai ypatingai iš tikrųjų. Aš esu bandęs savo gyvenime įvairių dalykų ir atėjimas į politiką mano buvo toksai bandymas susipažinti, kaip aš suprantu iš tikrųjų tą politiką ir ar iš tikrųjų žmonės, kurie dirba savivaldybėje, o dabar aš nusitaikiau į Seimą, ar jie iš tikrųjų yra verti tos keiksmų lavinos, kurios sulaukia iš piliečių. Aišku, visos valdžios atrodo blogos žmonių akimis ir kokia beateitų, jinai vis tiek bus maišama su purvais, aš tą patyriu. Bet einu rinkimus ne dėl to, kad čia bijočiau to purvo ar panašiai, aš jau, sakykime, galima pasakyti įpratau. Bet svarbiausia, dėl ko aš einu, tai čia buvo mano motivacija, dėl to, kad negaliu klausytis va, tų vadinamų makaronų kabinimo. Tai aš va, tikrai malonu klausyti, Algis va, sako dabar, jis nežada, kad čia mes toj pat, va, rytoj, ten pakelsim tą minimumą, čia jūs jau pieno upės plauks ir panašiai. Aš žinau tą realią situaciją, čia nėra taip paprasta, kaip atrodo. Ir ten tie visi, kurie čia būrėjais eina ir tą reklaminę medžią, kaip sakant, jau nežinau, maišais turbūt dalyna, na, jie tiesiog per daug populistiškai šneka, nori pasirodyti labai geri. Algis va truputėlį pasigyrė, kad jis ten išmano ir visą kitą, bet taip saikingai, nedaug, ar ne? Bet paėmus kitus ten, reiškia, kandidatus, nu, nėra taip turbūt korektiška sakyti ant oponentų, kad jie yra daugiau ar mažiau kompetitingi, bet tos jų programos, nu, iš tikrųjų, atsiprašau. Sėdėjo, oponentai, tu pasakyk savo. Tai va, aš noriu žimti vieno iš tokių oponentų, kurie žada, bet tai yra nerealu vieta. Konkrečiai, aš esu tikrai, kaip sakiau, tų dešiniųjų pažiūrų ir žinau, kad reikia stiprinti ir valstybę ir nuo to tik tai bus žmogui geriau, bet tai ne vienos dienos darbas. Dabar man patiko tas Tėvynės sąjungos pasakymas, kad vat, jau dabar mes išbrydame iš tų liktai sunkumų ir po truputėlį kurkime gerovę. Nu, tai vat, tokiu keliu reikime. Perskaičiau programą Tėvynės sąjungos, man jinai tikrai patiko, suprantama, ir jinai nėra tokia nerealistinė. Nekantrybės ir po truputėlį mažai žingsnis, bet eisime į priekį. Mes nesame tokia turtinga šalis, neturim savo naftos, tendų ir panašiai kažko pasigirti, todėl tik vat, žmonių darbas ir pasiaukojimas, kažkur tai kantrybės reikia. O tie viešieji ryšiai man labai svarbu, kad paskui žmonės žinotų, kodėl tas ar kitas dalykas yra daromas ir kad truputėlį mes turime petys į petį pakentėti ir paskui tik tai tos geresnius vaisius ateityje raškyti. Supratau. Nu, dabar turbūt tie laikas, kada nereikia jokių klausimų. Turbūt leisim dabar jums iki 5 minučių išsakyti tą, ką jūs norit pasakyti rinkėjams, kurie ateis sekmadienį prie urnų ir norės balsuoti už vieną už kitą kandidatą. Aš manyčiau, jūs dabar pasakysite, kodėl būtent už jūs reikia balsuoti. Tai Sergejau, nuo jūs pradėsim. Aš nesakau, kad būtinai už mano asmenį, tikrai, bet už tai, apie ką aš čia kalbėjau, už tai reikėtų. Tiek ir už atominę, tiek ir už verslo atsigavimo skatinimą ir tik tai, aišku, reikia išdiskutuoti tos būdus ir pritaikyti pagal esamą situaciją ir galimybės.
Lygiai taip pat mes nepaminėjom ten žemės ūkio, reikia tikrai pasinaudoti dabar Europos parama ir jie sėkmingai kai kurie naudojasi. Na, tie, kurie, žinot, pritingi ar laukia tų dovanėlių, sakykime, vežiojimų, kad aš iš čia po priedus mačiau ir girdėjau, nu tai ta dovanėlių na gyvenimo problemų neįspręs. Reikia čia globaliu mastu tikėti, kad visiems susitelkos po truputėlį lipti į priekį. Toliau labai norėtųsi, kad tų rinkėjų ateitų vis tik ir paskui nedėjotų žmonės, kad vat, vėl kažką tai netaip išsirinko, kad kažkas tai prašoko, kuris juokina ten Seime su savo šokiais ar kitokiais žaidimais panašiai. Na, galit pasakyti, kad aš ten sportininkas, bet mano laikai kaip sportė pasibaigė ir jeigu rinkėjai mato, kad su manim galima diskutuoti, kalbėti ir kažkokiu tai išgirsti racionalių minčių, tai tikrai linkiu ir apsispręsti. Viskas, supratau, labai aiškiai, tiksliai ir neilgai. Tai ponia Algija, tai prašau, jūsų žodis. Pirmiausia, tai noriu labai padėkoti ir Sergejui Pašnekovui, ir Krašto Vitrinai, kad sudaryta galimybė pasakyti rinkėjams tai, ką šiandieną mes norime pasakyti. Ir dar noriu pasakyti, kad esu maloniai nustebintas ir Sergejaus požiūriais ir patirtimi ir bendravimu, taip kad su tokiu žmogum galima būtų dirbti ir Seime, ir savivaldoje. Ir apskritai, aš įsivaizduoju, jeigu žmonės tikrai nuoširdžiai nori padaryti gerą darbą ir dirbti žmonėms, tai tikrai galima su visais dirbti ir su visais galima susitarti. O aš į rinkėjus kreipdamasis noriu pakviesti įvertinti keletą dalykų, galvojant apie savo pasirinkimą. Visų pirma, žinoma, į rinkimus reikia ateiti. Tam, kad laimėti loterijoje, pirmiausia, reikia nusipirkti bilietą. Lygiai taip pat čia, visų pirma, reikia ateiti į rinkimus. Ir jeigu jūs norite, kad šiame krašte ir kaip pavyzdys ir kituose Lietuvos mažesniuose rajonuose būtų pasikeitimai į gerąją pusę, kad laiku būtų pastebėtos problemos ir jas pasiruošiant išspręsti, tai kviečiu balsuoti už mane kaip už kandidatą, kuris yra čia gimęs, čia augęs, čia gyvenantis ir visada savo kraštui siekiantis atiduoti tik tai save ir tik tai gerais darbais. Lygiai taip pat noriu pakviesti balsuoti už mane, kadangi visų tų darbų, ką mes šiandieną kalbėjome su Sergejumi ir ką kalba kiti kandidatai, vis tik yra pagrindas kaip politiko, kaip žmogaus, kuris ketina kurti įstatymus, turi mintyje Seimą, vis tik sąžiningumas. Tai aš esu įsitikinęs, kad žmonės, kurie šiandieną rinksis mane, tai rinksis sąžinę ir to paties reikalaudamas iš savęs. Aš inicijuosiu įstatymų pataisas, tai yra politikų ir valstybės tarnautų atsakomybės įstatymų, asmeninės atsakomybės įstatymų priėmimą. Tai visi tie įstatymai, kurie šiandieną priiminėjami vienai per kitaip gyvendinami arba neįgyvendinami, vis vien teisybę pasako teismas, tiksliau teisingumą Lietuvą vykdo teismas. Tai jeigu mes būsime sąžiningi, jeigu mes dirbsime taip, kaip parašyta įstatyme, tai tie įstatymai, aš manau, na, jie bus pakankamai tobuli ir jų tikrai užteks. Kitas dalykas, ką dar noriu pasakyti rinkėjams, tai kad Prienų Birštono kraštą aš matau kaip vientisą regioną, tai yra turizmo regioną, mes šiandieną turime didžiąsias stiprybės, Birštonas kaip kurortas, kaip sanatorijų kurortinis miestas, o Prienai tai turintys Pasiūnų avio aerodromą ir turintys didžiulį harmonizavimo parką. Šitas tris vietas mes turime ir galime apjungti ir aš žinau, kaip tai padaryti. Jeigu gyventojai šiandieną patikės manim, aš matau ir tas problemas, kurias kasdienybėje mes turėtume išspręsti, tai yra ir gatvių apšvietimas, tai yra ir aukšta šilumos kaina, kas visiems aišku, ką reikia padaryti, reikia mažinti monopolininkų įtaką. Tą mes darome ir savivaldybėje, nepasiduodami monopolininkams ir nepratesdami sutarties. Lygiai tą patį galėčiau kalbėti apie mūsų kraštą kaip apie žemdirbių kraštą.
kur yra, na, valstybės pamatas, kur, kur krizės metu žemdirbiai ir padėjo išsilaikyti Lietuvai, na, sakykime, iš dalies stabilia, kur, kur tikrai galėjo būti dar, dar blogesnės pasekmės. Šie žemdirbiai buvo pagrindas išsilaikant. Taip kad šitam krašte gimiau, šitam krašte gyvenu, šitam, šitam kraštui ir dirbsiu. Ir, baigdamas, noriu dar pasakyti frazę, kurią pasakė labai taikliai vidaus reikalų ministras Artūras Melenas. Geriau uždegti bent po vieną žvakę, negu nuolat keikti tamsą. Supratom, nu, dar var aš leisiu savo užduoti po vieną klausimą, kuris niekur neafišuotas. Aš norėčiau taip jau iš jūsų, pasakysim taip, pasvajosim, kad jūs jau Seime. Tai pirmas klausimas, pone Algi, kokiam komitete norėt dirbti ir koks bus pirmas įstatymų pataisa kokia, arba kokie srity bus jūsų, jeigu jūs jau Seime busit? Švietimo komitete norėčiau dirbti. Švietimo, taip, ir ką tada jūs ten, kokį tai iškart įstatymą, kokį pasiūlysit arba pataisą? Krepšelio skaičiavimo metodiką, ją pritaikant miesto ir kaimų mokyklų reikalingamą finansavimą. Taip, su Alkūnas Algis aišku, švietimas. O Sergeju, kur tu norėtum dirbti, kokiam komitete Seime? Aš žiūrėčiau gal dviem kryptim. Aišku, paprastesnė būtų gal jaunimo ir sporto reikalų, sakykime, o rimta labai atsakinga ekonomikos ir finansų ir biudžeto. Tai vat, man tie dalykai taip pat pakankamai artimi ir aš labai vertinu finansų ministrės Šimonytės kompetenciją. Man labai smagu ir malonu ją klausyti, kai jinai na, dalykiškai išaiškina visas tiesas, sklandžiai, aš suprantu viską, ką jis sako žodis į žodį, truputėlį reiktų dar praktikos, kad tokiam aukštam lygyje be abejo ir pačiam dalyvauti. Na, kokį įstatymą norite pataisyti, pirmiausia? Kaip nekeista, jeigu aš dirbčiau finansų, sakykime, ir biudžeto, tai vis tik būčiau šalininkas tos, na, stabilios finansinės politikos šalininkas. Tai be abejo, fiskalinio deficito ta riba, kad jinai nešokinėtų ten, kur nereikia. Bet man yra galvoje tokių iškilusių įdomių pasiūlymų, tačiau na, aš juos norėčiau pasakyti tik tai pasitarę su specialistais. Pavyzdžiui, man labai įdomus būtų dalykas, ar galima įvesti tokius kaip tėvo pinigus Lietuvoje, kaip yra, žinot, vaiko pinigai, ten ir kitose ir Europos valstybėse. Kodėl dirbantis, reiškia, kažkoks tai suaugęs jau vaikas, sūnus ten ar dukra negalėtų dalį savo atlyginimo skirti nuo tam tikro amžiaus savo tėvams kaip priedą prie pensijos. Tai sakyčiau, čia netgi iš kitos truputės ryties, bet yra vidaus pinigai, čia ne iš biudžeto, o toksai moralės mokestis visai galėtų neblogai atrodyti. Tai reikia jį išdiskutuoti. Nu kągi, rodos išdiskutavom visus klausimus šios laidos scenarijos. Tai iš tiesų noriu ką priminti, kad pas mus šiandien buvo Liberalų centro sąjungos atstovas Algis Marcinkevičius ir dar vienmandatininkas taip pat, ir sąrašuose turbūt yra taip dalyvavo, ir mūsų valdančiųjų TS LKD atstovas Sergejus Jovaiša, kuris taip pat ir vienmandatininkas ir yra sąrašuose. Tai aš manyčiau, žmonės, kurie norės balsuoti būtent už šios kandidatus, nu, jie turėtų jau ateiti į rinkimus pirmiausia, kaip ir buvo sakyta. Tai aš, jeigu galiu, dar baigdamas, ačiū už komplimentą pono Algiui, bet aš pasakyčiau, jis yra vienas iš tų, kurių man būtų gaila išleisti Seimą. Čia puikiai dirba žmonėm. Supratau, ačiū. Gerai, tada. Nu kągi, ačiū ir iki kitų susitikimų.